Tai situacija gera, kadangi pagaliau baigėsi turbūt biurokratiniai visi tie reikalai. Ir šiandien buvo pasirašyta sutartis su Kausta dėl statybų pradžios, taip kad, manau, nuo rytoj prasideda viskas. Tai galiu tik pasidžiaugti, kad tikėsimės, kaip sako statybininkai, kad už 12 mėnesių dėžutė kaip ir turėtų būti pastatyta, tai vidinis paskui rengimas turbūt dar užtruks. Ten jau priklausys vėl kiek, bet tikimės, kad netaugiau metai ir pagaliau krepšinio bendruomenė turės savo krepšinio namus, kur bus galima rengti ir visokius pobūvius ir edukacinę programą vaikam. Manau, vaikai labai svarbu, kadangi tai mūsų, kaip sakyt, pagrindinis tikslas ir ateitis. Kitas dalykas, aišku, kadangi mes visų pinigėlių neturim, tai tą progą norėčiau irgi, kaip sakyt, paprašyti visų, kad kažkaip tai prisidėtų, kadangi kaip ir prieš daugelį metų Kauno sporto halę statė mūsų seneliai, taip susimetė, kaip sakyt, suėjo krepšinis vienintis sportas. Ir manau, ir mes čia galėtume taip pat ne tik kaip po pergalių visi susivienim, bet ir čia dėl tokio bendro reikalo taip pat susijungia padaryti laiku tą viską. Turim, pirmas etapas yra namo pačio statyba, tai ačiū Dievui, niekas nepasikeitė, kaip ir buvo tada suskaičiuoti tie 2 400 000, jie ir liko. Mes kaip federacija irgi, kaip ir sakėm, taip tas milijonas irgi jau yra pervestas, nu, trūksta dar. Bet žinot, aš manau, aš tikiu net, kad daugelis, kiek čia esu kalbėjęs, nori prisidėti, nebūtinai tik ir pinigais, yra visokių statybinių medžiagų ir darbų, taip kad tikėsimės, gal ta suma ir pamažės. Nu, kaip sako, reikia ir ąžuolą atvažiuoti specialistai, kurie žino tą darbą ir turi truputį pagenėti, kadangi jis ten per daug visi šakuojas, bet taip bendroj sumoj, kai pravažiavau, kai sužinojau šitą pažiūrėjau, tai jis kaip ir žinodamas, taip augo nelabai į kraštus, bet į viršų. Tai jis bus išsaugotas. Tai jis, bet jinai, nu čia aš manau, net ir tiesiog likimas, kad jis toks yra. Jis ir tokio vietoj prieėjimo bus. Šiandien pasirašėm sutartį ir darbai prasidės artimiausiam dienom. Taip pamatai, karkasas, gelžbetoninis pastato, stogo konstrukcijos, fasadai ir inžinierinės sistemos vidai. Kas bus sudėtingiausia? Konstruktyvas nėra paprastas, nes architektas ambicingas ir jo darbai visi kalba už save. Tai gal bus sudėtingumo karkasą darant. Mokyti darbai, tai bus mums įprasti. Aplinkoj daug dabar yra tokių skiriančių, priešinančių. Čia kažkas tokio atsiranda, dėl ko visi vat, metam savo centukus, metam laiką, metam kažkokią tai energiją, metam idėjas. Tai aš manau, kad tai šiaip tikrai labai smagu. Bet aš taip galvoju, kad smagu yra tai, kad jis yra nedidelis, yra labai koncentruotas, tokio, jeigu kaip įsivaizduojam mamos pyragą, tokį labai tirštą skanų, tai išsaugotas, va dabar šiandien žiūriu, gyvas, gražuolis mūsų ąžuolas, tai toj kompozicijų ąžuolas, sutvarkyta aplinka, va čia pat Nemunas, aš įsivaizduoju, visi tie dalykai, ten kavinukė, jie visi sukurs čia tam tikrą aurą. Prie viso to, kad Lietuvoje atsiranda tradicijos ir kavinių muziejų lankymo, žiūrėkit, atsidarė modernaus meno muziejus, visur žmonės eina, visur atsiras dar viena vieta, kurią, aš tikiuosi, bus miestelėnai ir galų gale lietuviai bus patys savo susikūrę.